Sveiki, draugai. Pagaliau po ilgesnės pertraukėlės, nu tokia ilgesnė, keletas dienų daugiau nei įprastai, grįžtu su bilietais. Ir kad būtų smagiau, paėmiau biški daugiau bilietų, aišku, pigesnių. Porą aukso banko, porą tavo 200 eurų, porą lobių salos, dar porą 5x ir dar porą horoskopų. Tai iš viso 10 bilietukų, kainuojančių po 2 eurus. Tai šiandieninis biudžetas gaunasi 20 eurų ir tikslas laimėti taipogi bent 20 eurų. Manau, visai realu, visai tikėtina. Ir realiai, kaip būnu paklaustas, kokius bilietus pats rekomenduočiau pirkti. Rekomenduočiau pirkti 2 eurų vertės bilietus, jeigu, nu, tas, kas žaidžia, nori ir galvoja, kad laimėti. Taip, realiai, nesiūlau visiškai jokių bilietų pirkti, nes dažniausiai nelaimingi. Bet kai paklausia kokius, 2 eurų vertės. O tada jau priklauso nuo ką patys mėgsit, nes kiek teko matyti iš savų laimėjimų, iš draugų laimėjimų, iš dovanotų jiem bilietų ir panašiai. 2 eurų bilietai dažniausia daugiausia pelno atneša. Net jeigu ir minusas būna, bet nu, dažniausia daugiau pinigų grįžta. Tiek pastebėjau. Nežinau, kaip realybėj gaunas, bet vat. Gana kalbėti, einam prie bilietų. Dar kartą, atsiprašau, priminsiu, kad patys neraginam jūsų lošt loterijose, žaidžiam dėl savo ir jūsų pramogos. Tai pasimėgaukit čia, o pinigus pataupykit. Gerai, horoskopas. Nežinau, ar su tokiu sužaidęs. Jei bet kuris simbolis rate sutaps su bet kurios laimingų simbolių centre, laimėsi prizą nurodytą prie simbolio. Gerai, man atrodo, horoskopų nežaidžiau. Priminkite, jeigu klystu. Laimingi simboliai. Teleskopas. Čia gal geriau matysis. Antena. Žvaigždė. Saulė. Žiūrim, kokie laimingi simboliai. Astronautas. Skraidanti lėkštė. Planeta. O, ai ne, pasirodė, kad žvaigždė. Ne. Ne žvaigždė. Raketa. Ateivis. Astronautas. Žemė. Ūkas. Ateivis. Meteoritas. Ir skraidanti lėkštė. Taip, pirmas bilietas taip atrodo, kad nieko neturim. Pasidedam jį į nesėkmingųjų šoną, ten kur blogi bilietai gyvens, ir einam toliau prie sekančio. Laimingi simboliai. Ateivis. Žemė. Planeta. Ir žvaigždė. Nu, ką gero turim. Ūkas. Skraidanti lėkštė. Sistema. Antena. Saulė. Kosmonautas. Teleskopas. Meteoritas. Ar meteoras. Skraidanti lėkštė. Planetą turim. Vo, kažkoks laimėjimas jau yra. Labai smagu. Sistema. Ir žemė. Ir dar vienas laimėjimas. Nu, super šaunumėlis. Ką gero turim. Žemė duoda 2 ir planeta duoda dar 2. Gerai. Kol kas einam ant lygių. Šitas nieko, šitas už abu. 4 eurai. Puiku. Traukim iš vis tą nuo ekrano ir matom gerus bilietus. Geriau tebūnė taip. Gerai. 5x. Ieškom
2x, 5x arba tiesiog laimingų skaičių. 36, 41, 52, 45, 56 mano skaičiai, 33, 46, 44, 34, 30, 42, 48, 47, 51 ir 53. Laimingus simbolius visus apėm ratu. Tai šitas bilietas nieko neturi, eina prie netikėlių krūvos. Nu, kas sekantis 5x padarys, parodys. 36, 40, 43, 35, 58. Pem 8 tai tikrai rasim. 34, 55, 51, 60, 37, 56, 42, 52, 54 ir 30. Taip, 5x bilietai nesėkmingi, gėda jiems, einam prie lobių salos. Čia ieškom maišiukų ir laimingų vienodų simbolių eilės. Nu, žiūrim, kas gero. Pirma eilutė, patranka, voras, deimantas, šikšnosparnis, inkaras, kirtiklis, kastuvas, patranka, deimantas, paukštis, paukštis, vėrinys, gaila, virvė, laivas, laivas, skorpionas, voras, skorpionas. Labai panašiai, bet turbūt nepakankamai gerai. Vėrinys, vaza, vaza. Tinklas, inkaras, tinklas. Kobra, kobra ir kastuvas. Ir lobis, dinamitas, dinamitas. Nieko neturim lobių saloj, bet dar vieną lobių salą turim. Gal čia bus sėkmingiau. Pažiūrim. Pirma eilutė. Vėrinys. Skorpionas. Skorpionas. Karutis. Paukštis. Kardas. Vėrinys. Voras. Voras. Inkaras. Kastuvas, inkaras. Nu, davai, žiūrim, kur laimėjimai. Kobra, kobra, tinklas. Tinklas, lobis, paukštis. Nu, mums reikia maišiuko. Tebūnė būna maišas, bus dvacokas ir mes busim pasiekę savo planuojamą tikslą. Bet kol kas neturim. Laivas, laivas, karutis. Ir patrankos ir kastuvas. Nieko gero lobių saloj. Tavo 200. Vo, čia jau tavo 200 ir aukso bankas. Va, vieni iš mano mėgstamesnių 2 eurų bilietų. Tai tikiuosi nepasišiukšlins. Davai, važiuojam. Čia ieško monetos. Moneto duotų 2 coką. Kostiumas. Seifas. Automobilis, taurė,
Čia man atrodo maišai duoda, ne? Maišai, turim kažkokį laimėjimą, labai gerai. Laikrodis, turim antrą maišą, dar smagiau. Bankas, banknotas ir batelis. Davai po pitaką. 2 ir 2. Nu nieko. Dar 4 eurai grįžta. Jau 8. Visai neblogai. Dar 3 bilietai lygiai. Dar galėtų visi šauti bent jau po 4 ir būtume mes patenkinti. Žiūrim, kas sekantis tavo 200 mums turi. Bankas. Automobilis. Monetos. Vėrinys. Raktas. Taurė. Seifas. Banknotai. Karūna. Ir laikrodis. Čia nieko negavom. Labai gaila, nes norėjau gauti kažką gero. Eik prie blogiečių krūvos. Ir paskutiniai 2 bilietai, iš kurių tikiuosi daugiausia. Pažiūrėsim, kaip bus. Aukso bankas, pirmas žaidimas. Laimingi skaičiai. 2 ir 8. Mano skaičiai. 14. 13. 10. 12. 4. 5. Čia nieko, einam prie antro žaidimo. Maišas ir nemaišas. Žiedas ir banknotas. Skrinė ir vėrinys. Nieko. Trečiam žaidime turim seifą, seifą ir ne seifą. Bent jau tos 2 būtų davę. Nu ir ketvirtas kostiumas. Taip, kostiumas, čia reikėjo banko. Gerai, tai yra negerai. Ir paskutinis bilietas, kuris mums duos bent jau 2 eurus. Važiuojam. Laimingi skaičiai 20 ir 2. Mano skaičiai 3, 19, 10, 9. 7, 8. Antras žaidimas, pirmą eilutę. Auksas, pasaga. Pasaga, banknotas. Žiedas, maišas. Negerai. Seifas, keulė, žuvis. Ir ketvirtas žaidimas, batelis. Taigi, draugeliai, pabaiga. Sužaidėm su savo krūvelė bilietų, kurie labai gaila, bet stipriai nuvylė. Tačiau buvo 2 visai nieko, bet kas iš to visai nieko, jeigu einam į minusą. Tai galutinai gavom atgal 4 eurus. Iš vieno 2 ir iš kito 2. Ir praradom 12 eurų. Tai kaip ir nėra baisiai, nes paėmų situaciją nusipirki kokius 2 10 eurų bilietus yra abu nelaimingi, o čia 10 bilietų ir 2 šiaip savo laimingi. Žodžiu tiek. Tai va, jeigu jums patiko, paspauskit patinka, jeigu jums nepatiko, paspauskit patinka, jeigu neužsiprenumeravę, paspauskit patinka ir užsiprenumeruokit. O jeigu jau prenumeruojat, jūs esat patys geriausi. Tai čia pirštai nesilankstu. Tai va, paspauskit patinka, ačiū, kad žiūrėjot, gerams vakaro. Davai.